atrodo. Martynas Samsonas ir Mindaugas Varža. Nu, kebrytis, žinokit, reikės iš mūsų. Info blau! О, не ты на другу кебрю. Молодцы, молодцы. Ну ты, а дали мы трупути интервью. Ну ты как испучи, как чакеси. Гарай, гарай, сэк. Ага, посмотри. Ну че, это лобой файн, все ясно, просто такое. Че, блядь, ты кроем? Dabar smė, techniškai sunku ir pavaduo dėl dešimtųjų praktiškai, bet viskas gerai. Šaukarai! Opa! Malandės! Malandės! Rezultatą žinot, nes aš tiesiog atėjau pirmą dešimtuką žinojau. Jep, čiupinėjai, ten. Nu, va dabar, kad atsiekūtų. Sam, sam, sam! Sam, sam, sam! Labas vakaras, radio lenktynininkai, vėl bus jis pasakė. Remigijus Dermantas ir vis dar netikėjusi vienas Labuševičiūtė. Vis Kariūnai, vis Utenai, vis Redbulis ir vis Radis. Remigijus, aš kai pamenu, tau pernai po finišo šitam ralį ten buvo, tai kad nelabai sėkmė. O dabar jau kartas rašė viską po finišo, kad irgi dar reikia stabdyti arba posinius. Tik kartą kartą važiavo, tai būtų kaip, kada? Rezultatų ir nelabai žinau, kas vis dėl to nutiko. Vilius Rožukas, Gediminas Šliūbas. Ačiū irgi raudoną meską. Gerai, gerai, gerai. Moderni mašina. Vėliau šiaip kažkaip jeigu atvirai, nelabai žiūrėjau kokie rezultatai, bet kiek ir kokie šimtukė. Kodėl? Šiaip ar pratinysi prie mašinos, ar po tos pertraukėlės, tokios biškai priverstinės, nemynė iki galo? Ir dėl pertraukėlės, ir mašina nauja, ir šturmonas naujas, tai nesinorėjo rezervuoti visom pradžioj sezoną. Ir žiago, bet pasiekti. Žodiminai Janis Vorobjovs, tas ralio laimėtojas, pasakysiu, kad Latvijai laimėjo 3 pirmos vietos, sakė, kad čia buvo šturmonų ralis, nes viskas vis daug lenktynininkas, sakė, kad vis daug šturmonai viską lėmė, tai ar pritartum tą jo nuomonį? Pritarčiau, kad reikia būti gerų šturmonų. O ką, Rožukas prastusi kompaniją įmon? Reikia dar mokymus. Abiem į naudą, kaip sakoma, buvo? Dabar. Linkim sėkmės, Vilius Rožukas ir Gediminas Šliūbas, pradžiam. Palaika, palaika! Aha, ar ten ir Sergei? Na, половина Stauskina, половина reklamų ir Kapskina, tak panimaju, kas tu žiūrėjai, pirmasina? Da, man pirmai. Ir kam naši dėvuški? Dėvuški у вас максимально... Добрый день. Очень хороший ранний, замечательный погода. Очень приятное отношение организатора получить. Спасибо большое. С технической точки сложно и не чересчур сложно или не очень нормально, как вы попадаете мне на. Такое трудовое, трудовое, надо работать. Учиться работать. Приедете в другой раз когда-нибудь, или зимой, или лето. Приедем, на, наверное, на ралли Анастасия. Давай, будем-то. Давай! Pasitikslinsiu dabar jūs tas Vaitekūnas ir Paulius Beniušis.
А, Стефаны? Не, че не Ричардо, извините. По помощи от метра букет герине, знаете. Он лангает и дару пас ⁇ с, электрини. Žinokit, matėm krūvą estų su panašiais įvykiais, tai jie labai pikti ar jūs šiandien, kaip sakant, nelabai formų? Mes piktesni. Bet o kodėl jie anksčiau už jūs atvažiavo tada? Buvo džentelmenai, kaip tikri šeimininkai, ne? Aš jau tarp lietuvių, tai sakė Samsonas, aš pirmas tarp varomais, tai ir Samsonas kaip jūs padarė, tai kaip paimkė ten tokia pagyvenus? Irgi nusileidau, kiek galima šiandien, tai tas vienas pasidžiūrė. Geros dušės ekipažas, žinokit, 33 numeris, Justas Vaitiekūnas ir Paulius Beniušis. Jų dareisit. Na čia ta komanda, kurioj švedas, tas, kuris... Palauti, kad... Ogas? Tokas kaip naujas? Naujas. O tu čia kurioj vietoj? Duose, dvylikoje. Paskutinio? Paralio finišo, skirtas finišo. Rimtai? O, nu tai čia, žinokit, tas vat, Dermantas, kur su Slaboševičiūtė, ne paskutinis toksai, atsiprašau, žioplas, tas pernant stoko po finišo, nu, kad stokas karikė atrodo, galėsit Baranauskui... Tai nesakėt. Meistrai. Salto darė, salto. Gedrius Griptavičius, prie vairo ir... Ričardas Kaupinas, Šiaulių miesto klubas Slikas. O, nu, klijonkė. Tai buvo laikai, kai važiuodavo klijonkės labai greitai šitoj klasėje, dabar kažkaip kas tai sucifikai, atrodo, šiandien tempą diktavo, kaip jums patiem įspūdžiai? Pažiūrėjai, geriai, estai viso tas sucifikai diktuoja, bandomytis, bet kol kas dar trūksta matyti. A tai ko trūksta? Įpročia žiemą važiuoja. Taigi užtenka šiai važiuoja, kaip per kalėdas prisnygo ir užralo, tai galėjot visą mėnesį įpročius tuos ir gydinti? Nu, čia vairuotojas kažką... Jau kipa! Davai, vairuotis! Gansu! Supratu, nu ką? Nu! Gražiai atrodo šito, čia. Kaip įspūdžiai? Viskas gerai? Gerai. Normaliai. Rezultatų patenkinti ar galbūt tikėjot, kad būsit biškinčiau? Tikėjom geriau, bet technikai. Tai kažkas gedo ar tiesiog? Patirties žemėlės biškintus. Yes. Ten sako, kaip autobusiškų užpylė? Rusišką pylę. Tai pratau, nu tai aišku. Pasau, kad tai taip ir galusiu. Biškiuką irgi, jeigu dar čia kokį metrą į priekį. Nu, kad tankavo jūs tik reikia, ne? Nu, tai kaip, vyrukai? Gerai? Išradai. Tikslas buvo pasiekti finišą, ar galbūt, sakyti, su tais įvykiais pasikapuot biškį rimčiau? Galbės tikslas buvo tik finišuoti. O tu žiūrėsim viskai, dar man viskas gerai. Rezultatą bent jau žiūrėjot, įsivaizduot, kai net į klasį į tarp lietuvių sabrai. Tarp lietuvių kaip ir planavo, kaip ir tiek. O daugiau, nežinau, matėm už mūsų dar turėjau. Čia čiurnelė važiuoja, jūs jau visi laukia, nežinau. Irmantas Žukauskas, Gediminas Figūrinas, ar pasi karalių tim.